suprantu, kam jam tada rinkti nelysti, jeigu jis jam, nu, tarsi, nu, netinka, jeigu jis nori būti taip žaidėjus, nori būti geresnis už Fergusoną, tai kam jam lysti tą rinkti, aš nesuprantu to. Visi šneka apie to trenerį, kad čia užsieniečių trenerių nėra, tai kam jo reikėjo ieškoti, taigi buvo prieš tai treneris labai geras ir galėjo 10 metų dirbti ir galbūt rezultatai būtų, o dabar vėl nebėra jokio trenerio, nieko nereikia užsieniečių, čia nesuprantu tokių kvailų dalykų, kurie yra sakomi, bet iš tikrųjų, kaip sakant, realybė, kur yra, kur yra teisybė to viso.